Po 6 savaičių karinių veiksmų Armėnija ir Azerbaidžanas susitarė nutraukti mūšius šiame konfliktiškame regione, dėl kurio šalys nesutarė jau ne vieną dešimtmetį. Kai kas sako, kad na taip, pagaliau šaldytas konfliktas keliauja link pabaigos, kiti sako, kad toli gražu ne. Ką apie tai gali pasakyti mano kolega Justinas Vainilavičius, dabar ir paklausiu. Sveikas, Justinai, iš tiesų turbūt mažai kas tiki, kad tai yra na, kažkokios pabaigos pradžia. Labai diena. Na, galbūt tai yra pradžia to pokyčio, kurio nematėme beveik 30 metus, tai to nusistovėjusio status quo Kalnų Karabache, kuris teisiškai, tai yra tarptautinės bendruomenės, yra pripažįstamas Azerbaidžanui, bet tos beveik 30 metus yra valdomas armėnų separatistų. Armėnai kaip etninė grupė Kalnų Karabache sudaro daugumą gyventojų ir jie remiami Armėnijos, tą regioną tos beveik 30 metus jau valdė. Ir ką matome su šiuo susitarimu, kuris įsigaliojo šią naktį, tai tam tikrą pokytį. Tai yra Azerbaidžanas tai atvirai vadina pergalę, nes pagal susitarimą jam lieka visos teritorijos, kurios per šitą 6 savaičių konfliktą Azerbaidžanas atkariavo. Tai yra ir tarp visų tų teritorijų ir strategiškai svarbus miestas, tai yra antras pagal dydį Šušas miestas, kuris yra visiškai netoli didžiausio Kalnų Karabacho miesto Stepana Kerto, kurio beje armėnų separatistai taip pat buvo jau atsidūrę ant ribos, kad prarastų ir manoma, kad tai didelė dalimi nulėmė šitą susitarimą, nes na, jeigu būtų kapituliavęs ir Stepana Kertas, tai iš esmės armėnai būtų kaip ir išvaryti iš Kalnų Karabacho. Taigi, tai tam tikra prasme yra proveržis tame užšaldytame 30 metų konflikte, bet žinoma, jisai jo neišsprendžia, nes na, tie nesutarimai tarp armėnų ir Azerbaidžano jie niekur nedingo. Kaip ir niekur nedingo visiškai ir tą matyt paliudyja skirtingos interpretacijos dabartinių tų paliaubų. Azerbaidžanas tai vertina kaip Jerevano kapituliacija, o ir pati Armėnija, tiksliau jos premjeras, pripažįsta, jog tai buvo skausmingas žingsnis. Iš tiesų, kaip dabar gali klostytis įvykiai, kokių galbūt sąlygų gali būti šiose paliaubose? Tai pirmiausia, pagal paliaubas yra sutarta, kad didelį vaidmenį jų palaikime dabar jau oficialiai atliks Rusija, kuri į fronto linijas siunčia apie 2000 karių, jos vadina taikdariais. Taip pat Turkijai didelį Azerbaidžano remėjai, jos glaudžiausiai sąjungininkai ir NATO valstybei taip pat numatomas vaidmuo šiame na, paliaubų palaikime. Tuo tarpu pačioje Armėnijoje nuotaikos tikrai nėra tokios geros, kaip kad matome Azerbaidžane, kur jau ir naktį ir šiandien tiek sostinėje Baku, tiek kituose miestuose renkasi minios, kurios tai akivaizdžiai švenčia kaip pergalę. Ir visiškai priešingas vaizdas yra Armėnijoje, kur iš karto prasiveržė didžiulis nepasitenkinimas, minios užpuolė parlamentą, taip pat ministro pirmininko Nikolas Pašinjano oficialią rezidenciją, kurią, kiek praneša vyriausybė, kuri buvo išplėšta, pavogti tam tikri daiktai. Ir iš esmės tai Armėnijoje sukėlė na, politinę krizę, nes galima prisiminti, kad Nikola Pašinjanas, dabartinis ministras pirmininkas, prieš 2 metus buvo tikras herojus Armėnijoje, taikios revoliucijos būdu atėjęs į valdžią, na, nuvertus tas senatas, kaip kad jisai vadina, oligarchinės, korupcinės partijas, bet būtent tos partijos dabar, galima sakyti, vėl kelia galvą, nes 17 opozicijos jėgų, 17 opozicijos partijų, tarp jų buvę valdantieji, paragino Pašinjaną atsistatydinti. Pats Pašinjanas sako, kad būtent jų valdymas ir nustekeno Armėnijos kariuomenę, kuri na, akivaizdžiai neprilygo Azerbaidžano pajėgoms per šį pastarųjų savaičių konfliktą. Pašinjanas, galima sakyti, virto iš
herojaus iš didvyrio į išdaviką, būtent taip jį vadina nepatenkinti armėnai. Ir, na, įdomu, nežinome visų detalių, kaip prieita būtent iki šito susitarimo, bet kaip ir Guoda minėjai, Pašinjanas sako, kad tai labai skausmingas sprendimas tiek jam pačiam, tiek visiems armėnams, tai akivaizdu, kad nebuvo tai, ko Jerevanas norėjo. Ir tai taip pat pačioje Armėnijoje neatrodo ypatingai gerai, nes net prezidentas armėnas Sarkisianas sako, kad jisai apie šitą taikos susitarimą sužinojo iš žiniasklaidos. Ir dabar jisai kviečia, na, tokį nacionalinės vienybės iš kokį tai susitarimą, bus bandoma ieškoti būdų, kaip išeiti iš šitos, na, tikrai krizinės situacijos pačioje Armėnijoje. Apie tą nepasitenkinimą ir valdžios institucijų siaubimą, tau bešnekant, mūsų žiūrovai net ir dabar mato vaizdus. Justinai, dar tikrai yra įdomu Rusija. Jos įtaka, jos interesai šiame konflikte, turint omenyje, kad ji dabar ketina į Kalnų Karabachą siūsti taikdarių kontingentą. Kas tai yra, turint omenyje, kad na, abi šalys, tarsi Armėnija, galbūt turėjo už nugarę būtent Rusiją, Azerbaidžanas turėjo Turkijos matyti paramą. Koks dabar Rusijos vaidmuo šiame konflikte? Na, Rusija gali save vadinti tą taikos brokerę, taikdarę, nes būtent jinai susodino tas abi pusės tarsi prie derybų stalo. Tas susitarimas paskelbtas praėjus maždaug porai valandų, kai Azerbaidžanas pripažino numušęs rusų sraigtasparnį netoli Kalnų Karabacho. Taigi, neaišku, kokie tenais povandeniniai tie uždarų durų pasiekti susitarimai, bet Rusijai svarbiausia turbūt išlaikyti taiką ir status quo būtent tarp Armėnijos ir Azerbaidžano. Abi šalis jai yra artimos, nors su Armėnija Rusija turi, Armėnija Rusija įsipareigojusi ginti, tenais turi ir karinę bazę, bet konfliktas su Azerbaidžanu reikštų konfliktą su Turkija, NATO šalimi, kuri akivaizdžiai remia Azerbaidžaną. Ir Turkijai tikrai, atsiprašau, Rusijai tikrai nereikia dar vieno konflikto su Turkija. Abiem pusėms, tiek Rusijai, tiek Turkijai, tiek Azerbaidžanui yra naudinga, kad viskas nusistovėtų ir to konflikto nebebūtų. Taip pat turbūt svarbu paminėti, kad susitarime nurodyta, kad visi ekonominiai transporto ryšiai atblokuojami tarp visų pusių. Taigi Rusija, kaip ir Rusija savo interesą čia pasiekia. Tenais tame regione vėl turėtų nusistovėti tam tikras konfliktas, jai, atsiprašau, tam tikra taika, jai to pakanka šiuo metu. Dėkui tau, Justinas Vanilavičius, apie Kalnų Karabache pasikeitusi, bet tikrai neišspręsta Armėnijos ir Azerbaidžano konfliktą. O dabar